Taip. Sveiki gyvi, brangus pokalbių iš virtuvės, o dabar pokalbių nuo Seimo kanalo žiūrėtojai. Su jumis aš, Laurynas Ragelskis, dabar yra sausio 12 dienos vakaras ir ką tik čianai baigėsi, taip vadinami, atminimo laužų vakarėlis. Vakaronė. Gerbėjai, mylėtai. Kaip sako? Kodėl gadina sausio 13? Ką reiškia? Kodėl gadina sausio 13? Sausio 13 gadinu? Žiūrėkite. Kodėl gadina sausio 13? Kas jūs toks esate? Prisistatykit. Jeigu norite su manim kalbėti. Jonas Kovalskis. Jonas Kovalskis jūs esat? Taip. O jūs ne... Jonas Kovalskis jūs esat? Ai, žiūrėkite. Žmogus bijo netgi savo vardu pavardę prisistatyti. Aš jums foną jungiau. Įjungi foną? Taip. Sveikinu. Malonu. Viskam, taip. Ką jūs kalba, čia yra geresnis fonas. Taip. Nu, puiku. Tai kas dabar gadina kažką? Jūs gadinat. Ragelskį pizdinkite čia. Ką tu man pasakėjai? Pizdinkite čia. Aš tavęs nepažįstu, žmogau. Aš tavęs pažįstu. Jaurus ir nemalonus žmogau. Aš tavęs nepažįstu. Tu, tu esi mane... vatnikas. Tu esi taip. No, no. Manipuliatoris. Taip. Tu esi naudinga vata. O matai? Tu esi šūdo gabalas, Ragelskis. O matai? Dar ką nors mokė? Mok, mok. Savo pavardę prisiminiai? Ar prisiminiai savo pavardę? Bus kas parašo. Apgailėtina. Ai, parašo, ar ne? Tu toksai įžymybėsi, ar ne, kad tave pažįsta. Tokia, kaip taip. Tu pažįsti. Tokia, kaip aš? Žiūrėk, aš tavęs nepažįstu. Tu manęs visiškai tėra inkognita. Dar vienas šitas Landsbergojus su savo vatos iškimštom smegenim, kuri jau lenda jam pro burną. O daugiau nieko, tu man, niekas tu man daugiau nesi. Elementarus, vatos vargšas, gyvenimo nuskriaustas Landsbergojus. Nu. Ką pasakai? Ką transliavai, ką? Ką transliavau? Gali pasižiūrėti kanale pokalbį iš virtuvės. Tau patiks. Ne, man įdomu. Mane tau neįdomu, tai ko, jeigu tau neįdomu, tai ko tu klausi? Tai ne, ko man tu įdomu, ką tu šneki, kaip tu šmeži, ką tu dabar sakai, tai, ką šneki, ką šneki. Taigi tu girdi, ką aš šneku, ašgi dabar su tavim kalbu. Klausiu, vat, koks tavo vardas? Žmogus neprisistato, bijo, gėdėsi savo vardą. Matyt kažkoks, nesigėdė, aš žinau, matyt, kas kažkoks, matyt kažkoks labai toks negražus, toks kažkoks, nu, žeminantis, ten, nežinau. Būna žmonių, kurie gėdėsi savo vardų, keičia paskui, kaip pavyzdžiui, šitą Morgana, Danielė, jo. Jo, tikrai. Ir kokį man gėdintis mano vardo Laurino? Nu, aš matote, ne, man nebaisu, aš tiesiog žiūriu į, žiūrėkite, aš žiūriu į kamerą ir filmuoju jūs. Ne, jūsų, kokios progos? O jūs nežinot, kokia šiandien diena? Tai paaiškinkit, paaiškinkit. Turėtume žinoti. Mama, tai žiūrėkite, šitas aiškina apie Starį Novai Got, leidžia kažkokią linksmą muzikytę. Jūs pats suprantat. Fantastika. Jūs neapsimeskit, bet jūs... Kuo? Jūs suprantat, kas įvyko taip, čia šiuo metu. Taip, aš suprantu. Taip. Jūs negerbėt čia. Aš negerbėt. Čia jūs negerbėt, va taip pat elgdamiesi. Va taip, va taip, žiūrėkite, čia jūsų draugas. Čia jūsų draugas? Vyras. Ai, vyras. Žiūrėkite, jūsų vyras paleidęs kažkokią fancy muzikėlę. Man? Man? Kodėl? Tai jūs aiškinat, kad aš kažko negerbiu, o kaip jūs patys elgiatės? Aš vata esu. O jūs esate propagandos žertva. Jūs auka esate. Jums į galvas pri... jums į galvą prikakojo Landsbergo radijas ir televizija. Jums į galvą prišiko Delfidės srutynas. O, koksai mielas. Ei, Myžniau, ateik čia, prisistatyk. Lipkit ant tvarelės. Myžniau! Myžniau! Kur pabėgai? Myžniau! Žiūrėkit. Ai, vatą nešti. Kur tu mane pasiūsi? Kur tu mane pasiūsi? Aš nebebe dabar, žinokit, šitą progą šitoj vietoj pasakyti jums. Kodėl? Kodėl? Nes aš gerbiu šitą vietą ir pas žmonės gerbiu. Iš kur tavo šaltinis drąsos? Mano šaltinis drąsos? Gal tai, kad aš esu savo tėvynėje? Gal dėl to, kad vata ir gal kažkoks pinigėlis nupijo vatai. Taip? Bėgiok paskui mano pinigėlius. Kaip tu, kodėl nebėgiosi? Kaip tu galvoji, ar manęs nesusemtų, jeigu aš kažkokius pinigėlius gaučiau? Čia jums viskas pinigėlis matuojama yra. Su laiku tikiesi, tai kad labai daug to laiko praėjo. Labai daug to laiko praėjo. Tai nepastebi, bet kad prašyti, bet jums. Šitą vietą, gerbti šitą laiką. Tai prašau, pasišalinti man. Tai, labai prašau jūsų. Tu manęs prašai manęs pasišalinti. Aš prašau pasišalinti. Gal pati pasišalink. Gal pati pasišalink su savo vata, savo galvoj. Elementariai. Ne aš prie tavęs priejau. Ne aš prie tau pradėjau kapsėti į smegenis.
pirmiausia priejo tavo šitas anoniminis vyras, bijantis savo vardo pavardės, bijantis prisistatyti. Paleido savo muzikytę. Ar ne? O tada atėjo žmonelė. Irgi, gal jūs pavardę savo prisimenat? O jūs savo prisimenat? Prisimenu, Ragelskis. O jūs prisimenat? Prisimenu. Nu, galite pasakyti? Net nenoriu. Gėda. Ne, gėda. Nu, tai ko iš manęs norite? Noriu, kad išeitumės. Tai eik iš čia. Nenori manęs matyti, eik iš čia. Aš jūsų niekada nenorėjau matyti ir nenorėjau. Nu, aš tave... O man, kol tu prie manęs nelendi, tu mane trukdai. Būk tu kur nori. Aš tau trukdau? Atleis, bet tau teks kentėti, nes čia yra Lietuva. Čia yra mano tėvynė. Čia yra mano žemė. Ir tau teks su to susitaikyti. Žiūrėk, skirtumas yra toksai. Aš nesakau, kad tu iš čia turi išeiti, kad tu turi užsičiaupti. Aš sakau, kad tu turi išeiti. Tu sakai, o kas tu toks? O kas tu toks? O kas tu toks? Susirūpinęs pilietis. Susirūpinęs, tai rūpinkis toliau. Nesilies prie manęs. Tai tu prie manęs priejai. Aš stovi, seniai. Tu prie manęs priejai. Jaunuoli, tu prie manęs priejai. Aš ne jaunuoli. O kas tu toks esi? Seniai. Tu esi anoniminis vatagalvis, kuriam iš galvos praburna byra vata. Nes daugiau nieko tu pasakyti ir negali. Bet ir viskas. Anoniminis vatagalvis. Jūs esate. Taip. Tik ne anoniminis. O jūs esate anoniminio vatagalvio. O jūs esate anoniminio vatagalvio žmona. Jūs savo vyru pasirūpinkit. Tokie žmonės mes vienas kitais pasirūpinkit. Puiku, matau. Saldžioji tviks purelė. Anoniminiai du vatagalviai. Čia jūs negerbėte Lietuvos piliečių. Kokiam? Paklėdėkite. Jūs matėt mano transliaciją. Gėlo, bet taip. Matėt mano transliaciją. Tai gėdinkis, eik į kamputį ir verk. Kas tave, nu pasakėj, pasigėdijai, viskas. Ne, aš neįsiu čia, jeigu tau aš trukdau, eik kvies policiją, kreipkis į policiją. Ką, tu man netrukdai, tu gali stovė, čia yra mūsų bendra žemė, ir tavo, ir man, ir netgi Landsbergo, aš tarybinį profesorių. Tu nežinai, kokia valdžia jam suteikė profesoriaus vardą? Tu nežinai, kad jis yra tarybinis. Asilė, akademinė valdžia. Visų pirma, mes ne apie Landsbergį dabar kalbam. Ne apie Landsbergą. Apie tavo joboną snukį čia, kurio čia nereikėtų. Kaip tu kalbi? Tai gal tave šiandien nereikia, kad būtų, nes tu vartoji necenzūrinę leksiką viešoje vietoje. Pasiskus policija. Kokia aš? Vatagalviai? Kaip aš jūs pavadinau? Nelietuviškų žodžių. Pavadinau jūs propagandos žertvą. Propagandos žertvą, nes jūs taip elgiatės. Žertva yra cenzūrinis, žertva yra rusiškai auka. Galite. Žertva, auka. Jūs mane taip ir sakote, tu esi antivalstybinis. Kodėl jūs taip sakote, kad aš esu antivalstybinis? Iš kur jūs taip esu antivalstybinis? Taip, kiek tu nustatai. Kiek teismų turiu? Kiek teismų? Nu, kiek aš teismų? Spėk, va tavo nuomonė, kiek aš turiu teismų? Mažiausiai vieną. Tai čia daug? Čia yra vienų daugiau negu aš, kad nors. Vienų daugiau negu tu, nes tu elementariai esi šitos valdžios patchalujus. Todėl tu gali keiktis į eterį, tu gali kitus niekinti, tu gali iš kitų tyčiotis. Aš galiu tave niekinti, tu nesivertas jokios pagarbos. Ir, tu vaikščiai šita žemė, kurios absoliučiai negerbi. Taip, aš negerbiu, tai aišku, tu negerbi, aišku, tai tu negerbi, tu negerbi Lietuvos piliečių, tu jas persekioji, tu kabinėjasi prie jų. Aš nenusipelniau. Bet kaip tu lietuviškai gerai šnekini, ar kad anksčiau rusiškai? Oi, žiūrėkite, šitas klėdėtas, vatagalvis ir yra vatagalvis, nes jam staiga pilnas gyvenimas atradimų. Jisai sužino, kad aš lietuviškai kalbu. Dieve mano. Skirk, atskirk valstybė ir atskirk Landsbergo režimą. Šitą šaiką, kuri užvaldžius yra Lietuva. Aš meluoju. Balsuoju bent vienose rinkimuose. Oi, žiūrėk, šitas vatagalvis. Žiūrėkit, čia yra... Va taip mes ir gyvename. Kažkokie anoniminiai. Gal kažkur veidas matytas.
pradeda kabinėtis, ar ne, bando mane iš čia pašalinti. Fantastika, fantastika. Nu, ką galima apie tokius, vat, ką galima apie tokius tipo...